ateina pačiu netikėčiausiu metu. Nu tai ką, mėlėjai mėgistukai, norėčiau pasveikinti su šventėm, tokiamis kaip Kalėdos, naujieji metai. Ne per. Nes tu geras. Wow, wow. Yeah. Mes sveikiname jūs ir... Jūs esat patys geriausiai. Maladės. Respektėlis iš tarčių. Ir Kauno. Gerbiami mokomo Europos parlamento buvę esami ir būsimi delegatai. Šiltų sveikinimai Kalėdų ir naujų metų proga. Linkiu užsidegimo, užsispyrimo ir begalinės sėkmės. Mes jau baigė savo kadenciją ir būdami pakankamai džiaugsmingi alumniai sveikina visus artėjančių švenčių proga ir linkiu, kad nauji MEPO metai būtų dar įsimintinesni ir naudingesni kiekvienam. Hey, mepistai! Kalėdom ir naujaisiais metais. Mepi, sveikinam tave su kalėdomis! Bam! Ir mes linkime stalčių ir skanių mandarinų jums visiems. Žalių ir blūdžių! Jau šiuo pieno ir gero vienas namuose kreipi. Švenčių metu linkiu nepamiršti savo didžiausios šeimos Mepo ir parašyti visiems bent po trumpą sveikinimą.